Sveiki. Lietuvą krečiant elektros kainų krizei, šiandien mes kalbiname Seimo narį Petrą Gražulį, kuris kreipėsi į Generalinę prokuratūrą ir specialiasias tarnybas, jog būtų ginamas viešasis interesas ir ištirta situacija elektros sektoriuje. Taigi, sveiki, gerbiamas Petrai. Tai kaip čia atsitiko, kad jūs, kaip Seimo narys, kreipėtės į Generalinę prokuratūrą, STT, FNTT, nors Šimonytė, jeigu jinai buvo viešai pasakiusi, kad jinai net laimina, palaiko, čia jūs tirkite ir Seime tirkite, darykite komisiją parlamentinę, ištirkite tas kainas, jinai čia jau tokia atvira, o staiga dabar... Apsivertė. Nėra dabar jau Šimonytės, nėra valdančiųjų, vienas Petras Gražulis, kuris turi dabar kreiptis į prokuratūrą. Kaip tai, Giedrė, taip buvo praeitą antradienį, vyko plenarinis posėdis, aš priejau prie mikrofono šoninio ir paprašiau frakcijos vardu, kad būtų įtrauktas šitas kreipimasis į Generalinį prokuratūrą, STT ir Finansinių nusikaltimų tyrimų tarnybą, nes tikrai apaugę įvairiausiai kalbom, gandais, kad čia pelnosi tarpininkai, aš esu įsitikinęs, kad tie tarpininkai ir pelnosi ir kad tikrai skurdina gyventojai, žlugdo verslą, nu, tam tikrai grupuotė nu, verslo, energetikų. Ir kad čia sukurtos schemos. Tai bet tačiau tada pirmininkavo Razma ir man šito klausimo neleido įtraukti į darbotvarkę. Tai aš tada, bet priejo prie mikrofono antradienį premjerė Šimonytė ir sako, žinoma, reikia kreiptis, čia viskas yra skaidru ir tirkit, kreipkitės kur norit į prokuratūrą, kur norit komisiją sudarinėkit. Aš tada vienu žodžiu, dar atėjo ketvirtadienis, vėl plenarinis posėdis, frakcijos vardu jau priejau prie mikrofono, jau primiktinai prašiau, kad būtų balsuojama dėl rezoliucijos šito nutarimo kreipimosi į Generalinį prokuratūrą, ginant viešą interesą. Ir štai prieina Šimonytė jau ketvirtadienį prie posėdžio, viskas sako, čia yra skaidru, jei norite, jeigu Gražulis pats kreipiasi. Įsivaizduokit. Persigalvoju. Bet tai klausykit. Tai jeigu tikrai viskas yra skaidru ir nėra ką slėpti, tai čia valdantiesiems būtų labai naudinga, kad štai mes nebijom, kreipėmės į Generalinę prokuratūrą, Finansinių nusikaltimų tyrimų tarnybą, į STT ir tegul tiria ir duoda žmonėms atsakymą. Ir tuos gandus visus nu, išblaško. Taip. Dabar ir klausyk, ir vis tik tais jie privalėjo pagal statutą balsuoti ir visi valdantieji nubalsavo prieš. Nu, 47 iš opozicijos balsavo už, bet aš noriu paminėti vieną detalę. Nu, ir Remigijus Žemaitaitis, kur irgi kelia klausimą, sėdim, jis man už nugaros, Remigijus Žemaitaitis nebalsavo, sako, aš negaliu balsuoti. Sako, kodėl? Nu, pasiteisinimas, kad aš paruošiu savo, gal geresnį kreipimąsi. Tai, sako, balsuok už mano. O paskui, jeigu tu geresnį, tai papildom, sakau, dar kartą kreipėmės, bet dėja įvyko kaip įvyko ir neparėmė šitos rezoliucijos. Dabar, vat, ką tik šiandien prieš tą laidą, nu, beliko man vienam kreiptis, tarp kitko galiu pasakyti, mūsų šitą savaitgalį vyko partijos suvažiavimas ir sąskridis Klaipėdos rajone Karklėje ir ten įpareigojo mane suvažiavimas kreiptis į prokuratūrą, išdėliojant visus šitus klausimus dėl elektros energijos. Ir aš tą padariau, šiandien jau išsiunčiau Generalinį prokuratūrą, STT ir FNTT šitą dokumentą, kuris čia yra pas mane ant stalo. Bet aš, man tokios labai įdomios detalės. Praeitą antradienį vėl Seimas pasikvietė energetikos ministrą Kreivį į plenarinių posėdžių salę, kad atsakytų į klausimus. Ir jis ten atsakinėjo Seimo nariams į užduotus klausimus. Ir kada Viktoras Fedorovas uždavė Seimo narys jam klausimą, tokį, kad čia šitos kainos žlugdo verslą, skurdina žmonės, kad daug įmonių bankrutuos ir konkrečiai, nesubsidijuojant, jūs jie žada dabar subsidijuoti tiek taip. Gyventojus, tiek gal verslą tik kalba, bet tai kaip priims biudžetą, ten bus numatyta. Bet tai viskas iš mokesčių mokėtojų pinigų arba įskolintų pinigų, reiks viską atiduoti. Bet ar jūs pastebėjot, kad dabartinė valdančioji dauguma nekalba, kaip sumažinti realiai elektros energijos kainas? Absoliučiai nekalba. Tai aš vienu žodžiu, Fedorovo paklausė pats Kreivys, nu, truputėlį susinervavęs, ko tu čia kabinėjasi prie manęs, paklausė, o kiek tu, Fedorovai, moki už elektros kainą? Tas atsakė, aš žinot, galiu suklysti dabar, gal 27 euro centus. 27 euro centus. Ir aš tada prieinu prie mikrofono ir paklausiu, pirmininkauju Andrius Mazuronis, ir aš paklausiu,
Tai sakau, jūs paklausėt Viktoro Fiodorovo, jis jumim nuoširdžiai atsakė, kad moka po 27 centus už kilovatvalandę. Tai aš paklausiu, o kiek moki veži įmonės ir kitos jūsų įmonės moka už elektros energiją? Mazuronis, faktiškai Andrius, neleido atsakyti į šitą klausimą. Kad Kreivys neatsakytų. Kad, sakytų, ne? Kad Kreivys neatsakytų. Ir neatsakė Kreivys. Pasilgė kaip advokatas Kreivio. Kaip advokatas. Po to, žinot, aš vėl kartą jau prie mikrofono, dar kartą sakau, tai kaip čia yra? Atsakė Viktoras Fiodorovas Seimo narys, o jūsgi neatsakot. Ir neatsako, liko nutylėtas klausimas. Tai klausykit, žinoma, eina įvairios kalbos, kad jis nieko nemoka. Čia, žinokit, tą Seime dabar prisiklausau, kad jis gandų, gandų įvairiausių, kad jis nusipirkęs kažkokius parkus vėjo jėgainių. Kad dabar tos aukštos kainos labai naudingos tie, kurie iš vėjo jėgainių pardavinėja tą elektros energiją. Tai, žinot, čia gandai. Bet po to, kai jis neatsakė tą klausimą, tikrai vyko tokių Seimo narių tokios diskusijos tarpusavyje. Ir kodėl va taip Andriui Mazuroniui lygtai opozicijoje ginti ir neleisti atsakyti ministrui Kreiviui į klausimus. Tai aš kai kartas būčiau paraginęs, būčiau pasakęs, gerbiamas ministrė, jums užduotas klausimas, jūs atsakykit. Tai pasakykit. Jis leido savo frakcijos į seniūno klausimą, nu, užduotą Kreivio atsakyti. Ir tas atsakė, kiek moka elektros energiją. Tai ką čia slėpt? Jūs man pasakykit, ką čia slėpt? Tai matyt, yra ką slėpt. Ir tarp kitko, tarp tų klausimų vienas ir yra. Va, mano aš suformavau generaliniai prokuratūrai kartu, aš galiu pasakyti su energetikos specialistais, 14 klausimų. Ir iš tų 14 klausimų vienas yra. Kiek moka už elektros energiją moki veži prekybos tinklų prekybos parduotuvių tinklas ir kitos su ponu Kreiviu susiję įmonės. Bet iš kitos pusės taip, gal čia daugiau, aš sakyčiau, toks politinis žingsnis, bet aš nelabai tikiu, kad tirs prokuratūra, bet kur man daugiau kreiptis, RSTT. Jūs įsivaizduokit, jeigu aplinkos ministrui Gentviliukui yra pradėti ten iki teisminį tyrimą dėl jo tam tikrų įsakymų, lobistinių galbūt įsakymų arba nutarimų. Ir tų vadinimų žalių zonų miestuose mažinimo, čia verslo interesam labai naudinga. Ir tai, kad statybos projektų užbaigimas, jų kaip legalizavimas, perduodamas privačioms kompanijoms, kur rašė spauda, kad 20 kartų pabrangs tie, tų statybos projektų užbaigimas, dokumentacijos sutvarkymas. Be bionės irgi tai bus naudinga tam tikroms kompanijoms. Ir STT ne vieną kartą jau rašė savo išvadas. Tai pasibaikit apie išvadas, aš čia toje taip paminėsiu. Tai išvaizduokit, nu, tai ką kalbėt? Ateina pats šitas Gentvilas, aplinkos ministras, kviečiasi generalinę prokurorę su svita į aplinkos ministeriją pasiaiškinti. Tai apie kokį mes čia galim tikėtis objektyvų šitą prokuratūros tyrimą. Tai čia žemiau apie statybos to per 30 nepriklausom, daugiau kad 30 nepriklausomybės metų nebuvo. Stebisi Seimo nariai. Aš sakau, kviečiam generalinę prokuratūrą, tegu aiškinasi Seimui. Ir vėl kažkaip Seimo nariai. Va taip, pečiais guščio ir viskas. Tai papasakosiu apie tą statybos sektorių. Taip. Labai įdomu. Jau kai buvo praeitoj kadencijoje Seimo aplinkos komiteto pirmininkas Juozas Imbrasas, ir buvo tada posėdžiai nuotoliu, buvo galima stebėti ir buvo labai karštas posėdis, kurį ir mes stebėjom, buvo nu, tiesiog labai įdomu, kaip atėjo to metinį irgi aplinkos apsaugos ministerijos atstovai ir bandė tą prastumti statybų to departamento privatizavimą. Buvo taip, kad sudarytos, kad ten ar šimt, dabar tiksliai nepasakysiu, bet ar 180 ten etatų buvo, bet įdarbinta tik tai buvo dalis, daug laikoma tuščių etatų, žmonių negali priimti dėl to, kad padarytis toksai aprašas, kad tokios nustatytos tokios taisyklės, kad tu tenai niekur nepriimsi į tas tuščias vietas. O tada sako, žinot, sako, jie nespėja, tai reikia atiduoti viską tas funkcijas, ar būtent dėl to statybo priežiūro, ne, reikia atiduoti viską privačiam sektoriui. Tai jau tada buvo bandoma, bet tuo metu Juozas Imbrasas sustabdė. Kadangi jisai kaip vieno inžinierius, statybininkas, jisai tuos suprato visus dalykus, kas čia vyksta, ir sako, palaukit.
Tai tada buvo... Tai čia jau praeitoj kadencijoje. Tai čia praeitoj kadencijoje jie bandė prastumti, taip ir buvo vadinamas tas, na, kaip tų paslaugų privatizavimas. Taip, taip. Buvo taip. Specialiai padarytas toksai, kaip, na, trūkumas, kad darbuotojų taip. Trūkumas, o tada tie, kuri, kiek yra ten tų darbuotojų, jie nespėja, ir tada sako, nu, tai tada mes jau privatizuokim tas paslaugas, atiduokim privatininkam. Nu, tai aš be bijonės dabar irgi specialiai vat, aiškino, kad bus skaidriau, atsiras daugiau įmonių, didesnė bus konkurencija. Čia, o jeigu jie pažeis kažkokius tai statybos reglamentus ar įstatymą, tai jie neteks licenzijos. O dabar, sako, nieko nerizikuoja valstybės tarnautojas. Kaip jis nieko nerizikuoja? Jis rizikuoja irgi netekti darbo, taip. Jam reikėtų pasiaiškinti, o gal bus keliama, jeigu jis ten pažeidė priimdamas objektą teisės aktus, neteisėtai tam ir baudžiamoji atsakomybė, gresia baudžiamoji atsakomybė. Bet be jo, nes čia yra verslo interesai ir gali tik tai aiškinti žmonėms, kad čia nėra jokių verslo interesų, tai yra labai naudinga tam tikrai kompanijai gauti licencijas, arba ten jau gal yra jau gal tada geros, buvo žinoma, kokia kompanija, ir komitete buvo įvardinta. Taip. Tai va tie dalykai yra, ir aš, va, tai va mintis, jūs pažiūrėkit, kas yra, mintis eina generalinė prokurorė pas aplinkos ministrą. Ne ministras eina aiškintis. Taip, bet generalinė ateina pas su visa svita eina pas ministrą aiškintis. Tai ko čia tikėti iš to tyrimo? Ir tikrai to nebuvo per visus 32 nepriklausomybės metus. Iki tiek tas teisingumas nuvažiavęs. Tai aš dar tau pasakysiu iš savo mūsų partijos suvažiavimo. Kadangi aš, žinot, mūsų partijos suvažiavime, nu, man jau įsigalėjo dėl tos listerijos jau tas teistumas, kur taip. Prokuratūra 2 metus ieškojo tos listerijos ir listerijos Maskvoj. Ir labai trumpai tik tais apeliacinio teismo sprendimą. Kaip jie parašo? Kad įmonė nuostolių neturėjo, kad gražulis, aš kaltinamasis, sugražino visus pinigus, bet vis tiek jo padėjėja sekretorė, ne iš savo pinigų, bet iš įmonės pinigų, per 3 metus ten panaudojo apie 3000 eurų, nesvarbu, kad gražino, rašo teismas, bet vis tiek pasinaudojus yra kaltas. Tuo tarpu visi žinom, Masiulis su dėžute nekaltas. Paimtas, ženklyti pinigai ir panašiai. Tai mūsų suvažiavimas, dar vienas toks delegatas siūlė, kadangi, sako, gražulį nuteisė, tai bent mes, sako, kokią priimkim rezoliuciją ir nuteiskim teismą, jo politiškai suvažiavimas. Ir aš tada, žinot, kadangi jau, sako, reikia pasitikrinti pasitikėjimą, slaptų balsavimų, žinoma, buvo keliami ir daugiau kandidatų į pirmininkus, bet visi atsisakė mano naudai ir slaptų balsavimų šį šeštadienį, šeštadienį žmonės mane perinko vėl partijos pirmininko, absoliučią daugumą ir be bijonės ir absoliučių pasipiktinimų teismų sprendimais. Tai pažiūrėkit, kas tai vienas sako, tai reiškia interpeliacija teismams, tegu jie žino, ką jie daro, o galvoja, kad visuomenė akla, tai yra politinis persekėjimas, daugelis žmonių tikrai piktinosi šitokiais teismų sprendimais. Tai aš manau, kad vis tiek pasitikėjo, reikės dirbti ir matom, kad tas nepasitikėjimas teismais, valdančiai daugumą ir užvaldyta žiniasklaida, tikrai kuo toliau tuo jis stiprėja. Ir stiprėja dėl jų sprendimų, dėl jų veiksmų. Nejaugai dabar autoritetą pakėlė generalinė prokuratūra, vaikščiodama pas įtariamąjį aplinkos ministrą Gentvilą. Tikrai ne. Nu, jam įtarimai nepareikšti, gal. Nu, bet tyrimas pradėtas, kaip rašė STT, įtarimai nepareikšti, bet taip. Vis tiek. Taip. Tai o jūs apskundėte apeliacinio teismo sprendimą, nes aš čia skaičiu, kad na, Čmilytė dar kol kas yra kaip na, pristabdyta jūsų ten tą atstatydinimo mandato atėmimo procedūrą, atsižvelgianti tai, ar jūs ten skūsite aukščiausiam teismui, taip, ar ne? Taip, vis tik tai pasitariau su kolegom, buvau nusprendęs neskūst. Ir su advokatu pasitariau, aš nieko nepralaimėsiu. Ir jisai sako, likę iki rugsėjo pabaigos mėnesio galiu apskūsti, terminas dar liko gal kokie 10 dienų. Tai vis tik tai, sakau, jeigu prokuroju, tai advokato jūs matot, kad verta, tai skūskite. Jis sako, kad verta ir reikia skūsti. Nu, žinom, aš tik laimėti netikiu ir įsitikinęs, kad tai yra politinis sprendimas ir vis tiek dabar bus skiriami nauji du aukščiausio teismo teisėjai, tai
kažin, ar ten kažko laimėsi, bet galima nueiti, praeiti visas instancijas, o po to gal galima bus kreiptis į Europos žmogaus teisų teismą, matysim, advokatai tegu sprendžia. Bet man yra daug svarbesnis žmonių pasitikėjimas, kad ir mūsų partijoje, negu teismo sprendimai. Nu, aš sovietmečiu jau teistas, sėdėjęs ir mane teismų sprendimai tikrai nestebina, jeigu anksčiau buvo užvaldyta sovietinė sistema, tai dabar Landsbergių klano ir valdančios daugumos užvaldyta žiniasklaida, teismai. Taip, kad... Nu, ne visai. Nu, bet aš jau tau taip pašmaikštausiu, bet beveik tiesą pasakysiu. Tokią tiesą pasakysiu. Žinot, nu, aš galvoju, kągi, šitokį kaltinimą nuteistas reikia, nu, eiti jau išpažinti kunigui tas nuodėmes. Pasėmėjau prokuroro kaltinimą į aktą ir skaitau prie klausyklos. Čia rimtai? Taip. Kunigas man sako, tai ką tu čia gerus darbus skaitai, arba išpažįsti, reikia nuodėmės prie sakyklo sakyti. Nu, sakau, kunigė, čia yra prokuroro kaltinamasis aktas, tai sakau, čia nėra geri darbai. Jisai sako, žinot, kunigas, nu tai jau čia po teismo sprendimo, tarp kitko. Tai sako, kunigas, tai kiek tave čia nuteisė, sakau, davė 15 tūkstančių eurų baudą. Tai jisai sako, tai palauk, sako, tai labai mažai gerų darbų padarėjai. Kristų net ir nukryžiavo, nuplakė, nukryžiavo, uždėjo erškėčių vainiką ir numiriop nuteisė. Tai sako, labai mažai gerų darbų padaręs. Eik, sako, ir dirbk Lietuvos labui. Kunigas. Tai šita va, tokia yra situacija, mato, žinom, be bijonės, galima šiek tiek ir pašmaikštauti, bet tikrai yra čia labai daug tiesos šituose kaltinimuose. Taigi, tiesos kaltinimuose. Ne kaltinimuose. Tiesos yra šita mano pasakojame apie tą išpažintį, nes žmonės nepasitiki teismų sprendimais, ypač po pono Masiulio bylos. Dabar truputėlį paskui gal vėl grįšim prie tų teismų, o dabar prie elektros. Sakykit, žmonės klausia, kodėl Lenkijoje elektra 10 centų, Lietuvoje 27 centai, o dabar dar nauji, kurie tenai po tų visų perlų nukentėja, kreipiasi va, pas mūsų, rodo, kad jiems siūlo net po 50 centų pasirašinėti sutartis. Tai žiūrėkit, kodėl? Nu, paprasčiausiai, aš manau, kad yra labai dideli interesai. Kai kalbėjom, antras dalykas, vienas iš klausimų, aš manau, kad čia įspręstų, kodėl valstybinės įmonės, Ignitis, iš valstybinių įmonių, kurios supirkinėja elektros energiją per biržą, o ne tiesiogiai, o per biržą, kai superka, iš karto automatiškai kelis kartus brangesnė elektros energija. Tai kaip tai vertinti? Tai yra baisus nusikaltimas. Kitas dalykas, aš esu pasiūlęs, mane vadina vatniku, nesvarbu, kad Seimo šitam gal kreipimas į prokuratūrą, kodėl neperka iš Baltarusijos elektros energijos. Nu, juk Lukašenka pasiūlė po 5 euro centus mum elektros energiją. Sudarykim, sako, sutartį su Kruoniu. Mes leisit mum pasinaudoti, kada naktinė elektros energija pumpuojam, užpildom rezervarus Kruonio, bus akumuliacinė elektros energija ir jūs dar pigiau gausit tą elektros energiją. Kodėl? Ir dabar, žiūrėkit, mes esam brailo žiedę. Ir dabar, sako, neperkam iš Rusijos. Nu, kaip tu gali atskirti kokią elektrą, pagal kvapą ar pagal ką? Man atrodo, ten yra ir rusiška, kadangi brailo žiedas yra ir Rusija, ir Ukraina, ir Baltarusija, ir mes. Ir ten labai yra sudėtinga tikrai atrinkti, kur kokią elektrą. Gali būti, per Latviją pareikia. Per Latviją, ne? Gali būti per Latviją. Ir yra taip pat kalbama, kad Latvija, nu, pasižadėjai neparduot Lietuvai Baltarusijos energijos, pirnaudoti savo reikmėms pigę, o brangę pardavinėja Lietuvai jų pagamintą. Tai kad čia tų schemų yra labai daug ir, žinoma, to tyrimo nėra ir tos komisijos pakol kas nesudaroma ir nenorima aiškintis, tai aš manyčiau, kas yra pagrindinis, mano manimu, pagrindinis dalykas dėl to, kad perkam per tarpininkus. Kaip jūs žinot, ir toj pačioj Vokietijoje buvo įsteigta, vadinama, liberalizavimas elektros energijos, irgi kainos pabrango, ją sustabdė, buvo ir Kalifornijoje tokie dalykai, ten žmonės net nemokėjo už elektros energiją, ten didžiulis kilo pasipriešinimas ir dabar aš manau, kad jokios čia laisvos rinkos šitom sektoriui turi būti valstybės monopolis, valstybė turi nustatyti, pavyzdžiui, kažkokį yra nustatytas įstatymą,
tiekiančiom, gaminančioms elektros energijoms negalima turėti didesnio kaip 5% pelno. Ir tokiu būdu čia pagrindinės tikslas – aprūpinti žmogų ir pilietį ir verslą kiek galima pigesnę elektros energiją. Bet dabar viskas išvirto į tai, kad keletą firmų, kompanijų, gal keliolika, darysis ir krausis visų gyventojų sąskaitą milžiniškus pelnus. Tai to tikrai toleruoti negalima ir gal žmonės, kada tik, aš manau, kai gaus milžiniškas sąskaitas, jau dabar gauna. Tikrai net nuteleruos, sukils. Ir kam, ir vis tiek, nežiūrint tokio spaudimo žmonių, vis tiek jie nekeičia politikos, nors tą liberalizavimą ir sustabdė, bet pavyzdžiui, per biržas vis tiek yra perkamas. Tuo tarpu Ispanija kreipėsi į Europos Sąjungą, kad jie leistų atsisakyti tų biržų ir elektrą pardavinėti tiesiogiai. Ir mes tą galėjom padaryti, bet mes to nepadarėm. Nu, tai dėl to, kad reikia tarpininkus šerti. Tai iš kitos pusės, kalbant apie tą elektros energiją, ar ne, taigi sako net ekspertai, sako, net jeigu neperkant, galima nepirkti iš Astravo, jeigu jau į tą vertybinę politiką valdantiesiems yra taip svarbu, Lietuva gali pati pasigaminti savo pigios elektros energijos. Bet viskas taip yra sustyguota, padaryta, kad vėl tokia politinė valia, kad būtų tik tai brangi, tik tai per biržas, ir kad būtų maitinami, kaip pasakau, ten šeriami ten tie tarpininkai, kurie, bet beje, neaišku, kada jie ten atsirado, nors liberalizavimas tai vyko kada, kai Skvernelis buvo premjeras. Taip, kaip Skvernelis buvo premjeras ir dabar šitas Karbauskis Ramūnas sako, kad jis nieko nežinojo. Taigi visi tenai tokie laimingi balsavo Seime. Visi balsavo už liberalizaciją. Bet aš pasakiau už konservatoriams, jeigu mes supratom, kad jinai nepasiteisina, tai tas spragas buvusios valdančios daugumos taisykite, o nuo toliau eikit tuo pačiu keliu. Tai jiems matyti, ir aš manyčiau žinot, kaip čia įvyko. Čia konservatoriai per savo visokius statytinius prie tų valstiečių ir, kai sako, prastumė tuos įstatymus, o dabar kaltina valstiečius. Man atrodo, Ramūnas Karbauskas net nesuprato. Kaip gražiai buvo apivyniotas. Bet aš tą noriu vis tiek tavo laidoju, keliais sakiniais grįžti apie tą vadinamą vertybinę politiką. Nu, jūs šitą Giedrę, tu žinai, Amerika sankcijas nuėmė maisto produktams iš Rusijos, ne iš Baltarusijos. Amerika nuėmė sankcijas trašoms, medikamentams. Tai palaukit. O mes nekalbam apie Rusiją. Mes kalbam apie Baltarusiją. Tai žiūrėkit, vis tiek dar Lukašenka laviruoja. Lukašenka netiesiogiai savo kariuomenės neįvedė į Ukrainą, tik be bijonės išspaustas į kampą, buvo surengtos, kaip čia, apmokymai rusų ir iš ten apšaudė Ukrainos teritoriją. Bet mes turėtume stengtis tą Lukašenką ištraukti iš Putino rankų. O dabar tai, ko nepadarė pats Putinas, Landsbergiai įstūmė visiškai į Putino ranką. Tai čia vertybinė politika, čia niekšiška politika. Žiūrėkite, dabar amerikonai juokiasi iš mūsų prekiauja rusiškom trašom, o mes dėl vertybinės politikos negalim prekiauti baltarusiškos trašom. Ir tai naudinga Rusijai. Ypatingai Rusijai, nes tas rusų trašos išbrango, po kiek pirkom, po 200 ten už toną, o dabar po 1000 moka už toną. Ir aš manyčiau, jeigu būtų žmonių neteko daugiau kaip 1000 žmonių, geležinkelį atleido, dar porą tūkstančių uostas atleido, tai įsivaizduokit, žmonės be darbo liko. Tai čia vertybinė politika. Ir tai be bijonės maisto produktai išbrengsta, nes trašos yra labai brangios. Tai yra vertybinė politika. Šita konservatorių vertybinė politika labiausiai naudinga reikalinga Putinui, niekam kitam. Na, o paskui sako, žiūrėkit, pavyzdžiui, dėl elektros kainų, ar ne? Sako, žiūrėkit, tenai viskas tos kainos sukilusios dėl to elektros, ar ne, kad vyksta Ukrainoje karas. O kai čia pasižiūrėt... O kodėl malkos sukilo, kad karas vyksta? Tai čia Lietuvoje malko, ne, nėra. Nėra malko. Ir kainos ir sukilo, ne? Ir keturis kartus sukilo granulių ir malkų kainą. Ir dabar kaip ten tas Putinas susijęs, pavyzdžiui, su Seb banku, Svedbanku, ar tenai BlackRock, kurie yra akcininkai, arba kiti Amerikos privatus pensijų fondai, kurie yra Igničio akcininkai. Tai palaukit, tai čia... Jeigu jiems reikia užsidirbti, tai kaip tai yra susijęs su tuo karu Ukrainoje, tai galėtų valdantieji atsakyti? Taip, antras dalykas. Tas tyrimas parlamentinis galėtų atsakyti. Aš vakar taip galėtų atsakyti. Taip, kitas kainų visas detamasės įsigilinti. Konkrečiai.
pradedant nuo to, nuo liberalizacijos ir kaip palaipsniui, kaip ten tie buvo privatizuoti. Ir kodėl? Ir kodėl? Aš tai žinau. Kodėl, pavyzdžiui, SEB Svedbankas, o kodėl ne kažkoks kitoks bankas, ar ne, ten jų, čia, žinot, čia yra labai daug klaustukų. Taip. Čia turėtų visuomeniai būti pateikti atsakymai. Dabar žiūrėkit, pirmiausiai, aš irgi siūlysiu įstatymo pataisą. Kaip žinot, vieną kartą jau Leo LT sukūrėm, atskyrėm vakarų ir rytų skirstomosius tinklus, vakarų tinklus perdavėm Maximos grupiai ir po to jau iškart pateikėm įstatymą, kad jie gali didintis elektros kainas. Ir buvo padidintos elektros kainos. Lygiai taip pat dabar gudriai, ramiai vėl įvyko antras Leo LT projektas, kuriam neprieštaravo, nors priimta prie valstiečių, bet liberalizavimas tas ir tarp, kad Skvernelis pardavė 20% akcijų ir konservatoriai tyko ramuniai žodžio nepasakė, kadangi jiems tai naudinga, čia dalyvavo bankai ir aš dabar manau, kad žinoma, tyrimo aš manau, kad nebus, bet siūlysiu įstatymo projektą, kad būtų išpirktos šitos 27% akcijų ir neaukštesnė kaina, ne jeigu jie sumokėjo už tas akcijas, nes jūs, kai prisimenat tą Leo LT projektą, tai Maximos grupė, taip, ta Maximos grupė nupirko iš sąskaitoje esančių pinigų skirstumųjų tinklų, o po to daugui, kai jau jie atsisakė dėl visuomenės spaudimo, vis tik tai Kubilius jau turėjo atsitraukti, tai jie gavo daugiau kaip pusę milijardo eurų už tai, kad atseit pardavė atgal valstybės biudžetui. Jie vėl užsidirbo. Šią schemą yra mirtina, bet tokių schemų netkiria. Prokuratūra netiria, STT netiria, nes čia per dideli pinigai. Tai aš manyčiau, kas yra, žinoma, aš neturiu didelės įtakos Seime, vienas Seimo narys nuo tautos teisingumo, bet vis tiek tai parodysiu politinį valią, teiksiu įstatymo pataisas, kad šitie visi akcijos būtų sugražintos atgal į valstybės biudžetą. Ir jeigu reikėjo ten kažkokiam vystyti projektam vėjo gainėm, atsinaudinčiam kitiem energetiniam projektam, tai galėjo valstybė duoti garantą ir pasiskolinti tuos pinigus. O dabar, kiek 140 milijonų eurų, jie nori įsimokėti dividendų. Taip, dalis dividendų grįš į valstybės biudžetą, nes turi akcijas valstybė, bet šitie 27% atiteks proporcingai įsidalins savininkams. Tai aš manau, kad tikrai šiuo metu jokių dividendų negali būti ir jokių, kaip pasakyti, čia įsimokėjimų negali būti. Žmonės, atsiprašant, negali šaltai gyvena, neturi galimybės nei pasišildyti, išbrangia malkos ir viskas. Bet tiem žmonėm, be abejo, tai dabartiniai valdžiai, šitos problemos nėra svarbios. Aš šitoj vietoj, žinot, prisiminiau vieną atvejį. Jūs prisimenat, kai čia buvo irgi, nu kaip, dėl Vilniaus šilumos kainų, kad yra labai aukštos Vilniaus šilumos kainos. Ir trys piliečiai. Dar tuo metu Imbrasas nebuvo, nebuvo jisai Seime, jisai tiesiog tuo metu buvo pensininkas, ar ne? Juozas Imbrasas, Bronius Cicėnas ir dar vienas iš vis, nu, pensininkas, kuris irgi tenai sėdi, stebi situaciją ir tiesiog gerai irgi skaičiuoja. Jie suskaičiavo, kad yra netai paskaičiuotos Vilniui šilumos kainos, kad vilniečiai už šilumos kainas permoka. Jie kreipėsi į valstybinę ten tą priežiūros ten tą komisiją kainų, juos tenai gražiai pasiuntė ant trijų raidžių ir tada jie paėmė ir surašė su tais visais savo skaičiukais, paskaičiavimais, kad čia yra plėšiami, kad viskas ne taip kaip ir aiškiai yra, kad jie permoka Vilniui per daug ir jie surašė į Vilniaus apygardos teismą ieškinį. Prisimena trys pensininkai, kaip aš sakau, ar ne, kurie tuo metu neužėmė jokių tenai vadovaujančių pareigų, tiesiog paėmė ir kaip piliečiai kreipėsi į Vilniaus apygardos teismą. Teismai vyko, Vilniaus savivaldybės atstovas pardėsi, nu, turėjo irgi paskirti, visi dengė tą Vilniaus tuo metu dalkiai išnomuotą, paskui jau Veolį, ar ne, ten tą šilumos ūkį, visi ir kainų, ten tą kontrolės, ten tą energetikos, ten tą komisiją, visų buvo priešingi, reiškia, priešinga pozicija, o čia tokie trys pensininkai atsisėdė, žinai, jie ne, ir jie rodo per skaičiukus. Ir kuo viskas baigėsi? Dar mes dalyvavom tose teismo posėdžiuose, aišku, tenai bandė jie ten vilkint, užvilkint tos sprendimų prieimimus, atidėjo, ateinam, palakstom, tai kur čia tie teisėjai nėra,
Bet galų gale tai tas finalas buvo toks, kad jie priėmė, kad jie paskaičiavo, kad taip, tai buvo permokėta ne 10 ir ne 20 milijonų. Tai aš tik noriu pasakyti, ko darbo, ko nepadarė FNTT, STT, generalinė prokuratūra, viešai interesą faktiškai ir paskui viskas buvo perskaičiuota visiems vilniečiams po to sprendimu. Jie apskundė vyriausiam apygardos administraciniam teismui, bet ir šitas paliko galioti apygardos teismo sprendimą. Trys piliečiai paėmė, išnagrinėjo visus skaičiukus ir faktiškai paguldė ant menčių ir Vilniaus savivaldybė, ir ten tą visą energetikos priežiūros komisiją, ir iškovojo tą visą sprendimą vien dėl savo atkaklumo. Ateina jie, teismo posėdis, vėl teismo posėdis, ir jie įrodinėjo tuos skaičiukus. Tai paskui ten dar viskas, teismas dar paskyrė nepriklausomą ekspertizę, nes galvoja, nu gal jie čia mel, nu vis tiek, nu kažko, nu ten, Cicienas ten dirbęs, tenai kitas pensininkas, grinai jisai iš savęs toksai labai gerai skaičiuojantis žiūri, kad čia kas nesutinka. Paskyrė nepriklausomą ekspertą, pats teismas savo paskyrė iš tų nepriklausomų ekspertų, kad nu nepriklausomą ekspertizę. Ir tie dar daugiau ten atrado. Kad reiškia, tas įtraukti, kad tikrai vilniečiai permokėjo. Tai gal tada šitoj situacijoje, tiesiog man dabar tokia mintis, kad gal tada, jeigu prokuratūra nesijims tirti viešojo intereso, tai patiems tada piliečiams eiti vėl to keliu. Įrodyti, kad kas čia yra. Dėl to vat, privatizavimo, dėl permokų, dėl kas čia uždirba, gal tada tokiu keliu išsiaiškinti. Žiūrėkit, aš tikrai dabar jūs, kai priminė tą istoriją, jau Imbrasas buvo mūsų frakcijos narys, Seimo narys. Jis jau paskui jau... Po to, vėliau, bet prieš tai taip. Po to, kai jis atėjo į Seimą, mes jį labai rėmėm, palaikėm. Be abejonės mūsų frakcijoje jis atsivedė tuos specialistus, kurie skaičiavo, patekė tas lenteles. Ir teismas priėmė sprendimą negražino tiem žmonėm pinigų, bet išskaičiavo. Jie tam tikrą laikotarpį mokėjo mažiau už elektrą. Taip, tai tikrai didelis pasiekimas. Ir čia aš labai mažai turiu vilties, kad prokuratūra tirtų, gintų viešą interesą. Bet jinai turi ginti viešą interesą. Aš manau, kad mes tikrai surasim specialistus, bandysim patys kreiptis į teismą, nes tai liečia kiekvieną žmogų ir kelis kartus. Jis gyvena ofise, pažiūrėjau, gal savo turi verslą, jis gyvena namuose taip pat ir jis iš visur turi mokėti labai didelės kainas už elektros energiją. Ta mes tikrai labai ačiū už mintį ir mes bandysim tikrai tą įgyvendinti, jeigu prokuratūra negins. Taip, bet to, jeigu prokuratūra negins, gal jau tada gana čia nuo tų visų politikų priklausančių generalinių prokurorų, gal tada iš viso reikėtų ir konstituciją keisti ir tegul būna renkamas generalinis prokuroras. Taip, tarp kitko mes jau esam programai pasakę. Nes jau čia viskas politizuota. Turim generalinę dabar prokurorę, bet jinai nuo ko priklausoma? Nuo prezidento ir nuo valdančiųjų, viskas. Taip, ir dabar žiūrėkit dar labai įdomu, atrodo, kad jinai nepriklausoma, bet jinai, kai buvo patvirtinta Seime, sakė, jau tikrai kelsiu visas rezonansinis bylas, nesėdėsiu kojų sudėjus, va taip, kai sako, kojų kojos. Taip. Kur kadencijos, kokia jau 3 metai paskirta ir nieko netyrė, nei vienos rezonansinės bylos. Tai čia gal viskas... kaip ir prezidentas galvoja, kaip nors atsėdėti taip, dar iki tos taip, kadencijos pabaigos. Čia labai panašu į tai, kad kaip nors atsėdėti ir kad tik tais jos neužkabintų niekas, kad tik ramiai galėtų tą visą kadenciją. Aš čia labai gera, čia aš nieko nejudinu tų nepatogių klausimų. Taip, tokių nepatogių klausimų. Tai va, nu aš, jeigu mes baigiam tą temą, aš dar norėčiau vis tiek, jeigu galima dar tokia grįžt kelias mintis apie mūsų partijos tą suvažiavimą. Nu, buvo tikrai nemažai palyginių žmonių, šiek tiek oras buvo prastas, lyjo, bet nežiūrint tai atvažiavo apie 400 mūsų ten tiek suvažiavimų, tiek delegatų, tiek svečių. Ir taip pat mes pasitvirtinom partijos himnų. Kaip jūs galvojate, kam kokis mūsų dabar partijos himnas? Ar galėtume Giedrė nuspėti? Partijos himnas. Himnas, taip. Kiekviena partija ten, Žoliai žalios, dar kažkokias turi himnus. O koks mūsų dabar partijos himnas? Mintis gal nekils tau į... Ne. Tai mes, žinot, kad buvo čia didžiulis mitingas Vilniaus Vingio parke. Ten šeimų maršas organizavo, ten dalyvavo labai daug tūkstančių žmonių. Ir ta proga buvo dainą sukūręs Romas Dambrauskas, Kelkis Lietuva. Kelkis Lietuva, taip. Tikrai žodžiai labai prasmingi ir mes kalbėjom su Romu Dambrausku, jis sako, aš niekam nedraudžiu, tegu kas nori tą mano himną, tą mano dainą naudoja. Pasikvietėmės į sąskridį, jis mumim sudainavo
šitą dainą ir mes pasakėm, kad tai bus ir visa mūsų delegatė vienbalsiai nubalsavo, kad tai šita daina yra mūsų partijos himnas. Jinai kelinti daina, tikrai nubrėžinti, atskleidžianti tokią šiandienos tokią tikrovę, realybę ir įkvėpinti jėgų netoleruoti to blogio, keltis, keisti tą valdžią. Tai ačiū Romui Dambrauskui, kad tikrai jisai leido mums naudotis jo daina. Ir priėmėm be bijonės dar vieną, aš manau, svarbų dokumentą, ne tik tais, kad pasmerkėm vykdomą dabar politiką energetikos sektoriai valdančiųjų, bet mes nubrėžėm, žinoma, kokie bus balsavimai, su kuo eisim ir su kuo neisim į valdančią daugumą. Tai į valdančią daugumą neisim su tais, kurie šiandien valdo Lietuva, tai yra turi valdančią daugumą, ir kurios partijos pripažins, kad šitas jų valdymas yra nusikalstamas ir reikalaujantis atsakomybės prieš visuomenę. Tai, ką mes kalbėjom, kad reikėtų kreiptis į teismus dėl vykdomos energetinės politikos. Taip pat mes pabrėžėm, kad tai irgi tas vertybinius dalykus prieš narkotikus, prieš legalizavimą narkotikų, prieš Stambulo konvencijas, prieš, mes pasakom, už šeimą, įvairiausios partnerystės prieš partnerystės. Tai va tokios buvo mūsų suvažiavimo tokios priimti dokumentai, visi dokumentai priimti vienbalsiai. Ir aš dar pabaigai vis tiek mūsų tema yra pagrindinė energetika. Taip. Šiandien. Tai kadangi sutapo su mūsų važiavimo savaitgalį, tai aš va, noriu grįžti. Ta kalbėjau Seime, galima rasti. Ir kada tik konservatoriai ateina į valdžią, tada prasideda energetinės aferos. Jūs prisiminkit Mažeikių naftos pardavimą Rusijos kompanijai, padovanojimą Rusijos kompanijai per amerikiečių kompaniją. Schema gudriai. Nu, padovanojimą, nes ten buvo labai damokėta. Antras dalykas. Aš, kadangi Kaunietis šilumos Kauno šiluminė elektrinė, prancūzai ir vokiečiai norėjo nupirkti. Tada buvo ten meras Berots Kupčinskas. Jie pardavė Gazpromui tuo metu. Ir va, rusams. Jie prie rusus kovorius, gal nu, vis prie konservatorių. O prie Kupčinsko norėjo statyti kitą Gazpromą. Taip, kitą. Ir visur, kur konservatoriai, ten kyšo šitos rankos rusų. Jų interesų. Priimkim, kai jis prisiminkim šitą Ignalinos atominės uždarymą. Uždarim saugę atominę elektrinę, kur visi aiškiai sakė, kad nei 30 metų be investicijų gali saugiai darbuotis. Kubilius važinėjo su dviratuku, Astravė atmatavo sklypą. Astravo atominė elektrinė. Nieko nedarė. Kada buvo projektuojama, viskas buvo gerai, juokiasi, čia niekas nepastatys. Su dviratuku po Baltarusiją, taip. Taip, nu, apie Leo LT jau aš šiek tiek minėjau. Sukūrė ten kartu su valdančio dauguma, socialdemokratais, Leo LT, kurį pavėliau pavadino K2, Kirkilo ir Kubiliaus blokas. Ir kada tik ateina konservatoriai į valdžią, visada prasideda aferos. Galima kalbėti apie suskystintųjų dujų terminalą. Čia irgi atskira laida, tu daręs apie lobys, kokią siūlė, iš kokių lėšų siūlė suskystintųjų dujų terminalą statyti. Europos Sąjunga sakė, statykite vieną bendrą Pabaltijį, būtų finansuojama iš Europos Sąjungos lėšų, Lietuvos biudžetui ir mokesčių mokėtojams niekas nebūtų kainavę, bet Kubilius atmetė Lubio variantą, atmetė Europos Sąjungos variantą, ir nepirko, bet išsinumavo ir šiandien yra numuojamas. Ir dabar yra specialistai paskaičiavę per šį laikotarpį Lietuva už nuomą to suskystintų dujų terminalą sumokėjusi tiek, kiek jie trys nauji laivai kainuoja. Milžiniška afera. Ir visiems yra gerai. Prokuratūra bylo. Bet ir Skvernelio vyriausybė pratėsė nuomą. Pratėsė Skvernelio vyriausybė. Dar nebuvo pasibaigus nuomai, dar galėjo palikti konservatoriams dabar. 49 metų buvo pratėsė. Galėjo palikti tai vyriausybė, tegul jie prasitėsinėjo, bet tai, jie pratėsė. Pratėsė vis tiek ir čia kažkaip tai kažkokį tai, dėl kokių priežasčių, aš nežinau, kalbėjau pačiu su Ramūnu Karbausku, balsavau prieš pratesimą, pasakiau prieš, bet nežiūrėjau tai, prieš pat jie rinkimais, o jie tada gražiai pratesė. Ir kada tik ateina konservatoriai į valdžią, prasideda krizės. 96 metais atėjo krizė buvusios Sovietų Sąjungos, 2008 metais atėjo krizė, ta europinė ir nu, kontinentas Amerika, visa krizė milžiniška ekonominė, dabar marai, karai, badai, badas, elektros krizės, energetinės keliamos jų.
Ir aš sakau tau, Giedrė, jeigu dar kartą į valdžią ateis konservatoriai, tai žinok, kad ateina pasaulio pabaiga. Kalbant apie tą suskystintų dujų laivą, dabargi Šimonytė pasakė, kad dujų kainos brangs, berods dvigubai, ar ne? Taip, bet aš žinau, kad... Taip, bet mesgi turim tą independent. Aš Seime ir klausiu Taigi, Šimonytės. Taigi, dabar pigiausiai, tai važiuokit jūs, prašom, tai ką jūs čia veikia, jūs... parodykit paskaičiavimus. Taip. Tai mes irgi mokam skaičiuot. Taip. Paduokit mūsų sąskaitos faktūras, parodykit, iš ko jūs perkat, už kiek jūs perkat. Mes paslaptis? Tai ne, tai čia turi būti parodyta. Klausykit, čia taip ne, čia jau dabar afera darosi. Mes taip. Nežinom, iš ko perka, už kiek perka ir už kiek parduoda. Tuoj mes pažiūrėsim, kiek kokias sąnaudos ir kiek kokiems tarpininkams, kur kas nusėda. Mes mokam susiskaičiuoti, ar ne? Taip. Mes čia susiskaičiuotumėm. Ir dabar dar vienas dalykas, jie nuolat mums sako, kad perka iš amerikiečių. Taip. Tai kur, sakau, kodėl amerikiečiai tokie patys kaip rusai pardavinėja dujas rusiškom kainom? Taigi jie nėra mūsų priešai, jie mūsų partneriai, strateginiai. Tai ką tenai Gabrielis pastovėjo Amerikoje, tai dabar Šmilytė dabar važiuoja, ten tai išvažiavo. Nuvažiuok Šmilytę su tais lagaminais, susikrauk, pasidaryk su muštinuku į termosiuką arbatytės arba kavytės ir sėdėk tenai prie tų durų, aš nežinau, prie ko, prie Baideno, prie Blinkeno, prie nesio, tos Pelosi. Ir kol nesusitarsi, kad klausykit, jūs gausit, kaip Lietuva gaus, kaip Amerikos, ten tie partneriai, kurie čia gerai vykdo tą vertybinę politiką, kol negausit 3 kartus pigiau negu rusų dujos, tai tol negrįžti į Lietuvą. Aš taip suprantu, taip. Lietuvos interesų gynimą ir už dujas, ar ne? Taip. Reikia kovoti. Visiems gerai, reikia palaukti. Tai kam tas independenas, jeigu kainos tokios pačios kaip rusų kainos? Tai dar didesnės, aš dar didesnės. Suprantu. Nes, aš nežinau. Tai kur tas strateginis mūsų partneris? Tai dabar pas 77 centus moka dujų vartotojai. Po 77 centus. Taip. Nu, tai kur tada tie dirbantis vardan Lietuvos ir kur ten ta gerovės valstybė, Petrai? Ką? Tai ką, tai dabar baigiantis laidai, ministrui surinkti parašai Kreiviui interpeliaciją. Pavyks, nepavyks? Aš manau, kad tikrai nepavyks ta interpeliacija, nes valdančioji daugumo yra tikrai didesnis skaičius Seimo narių. Reikia, kad surinktų tai bet 70 vyrą. Pertims, jie pertims, kaip suteikdami Landsbergiui Napoleono, oi ne Napoleono, o šitą imperatoriaus vardą, ar kaip, tie pertempė iš opozicijos savo Seimo narius. Ir dabar bandėm kreiptis, dabar bandoma kreiptis į konstitucinį teismą, parašų nesurinka. Nežinau, o dar surinks, ar ne, niekas nesirašo. Taip, bet sako, tegu būna. O kodėl ne tada? Palauk, kodėl ne birželio mėnesį, kai buvo suteiktas ten šitas vardas, ar ne valstybės vadovo tenai pirmoje? Tai paskutinę dieną visi įsivaikščio Seimo ir nespėjo. Nu, tai tą pačią dieną ir surinki parašus. Nu, bet tai reikia kreipimąsi dar parašyti. Bet dabar yra paruoštas ir niekas nesirašo. Tai kaip čia dabar yra? Jie persitems į savo pusę, nes jie turi pinigus, valdžią ir pavilios. Tai reikia viešinti, viską viešinkit, kas nesirašo viešinkit, kas taip, ką vilioja viešinkit, būtinai. Kas kaip ne tai balsuoja, kas kaip replikuoja, kas palaiko valdančiuosius, viską viešinkit. Gerai, tai ką lauksim tada dabar, ką atsakys generalinė prokuratūra, TTFNTT, jeigu negins viešo intereso, tada ką, nu viskas piliečių rankose, taip. Ne? Gerai, ačiū Petrui už pokalbį. Ačiū Jums, Giedrė. Taigi šį kartą tiek. Ačiū, kad žiūrėjote. Ačiū, kad suprasdami objektyvios žiniasklaidos svarbą remiate mūsų Patreon platformoje, Contribee platformoje, kad prenumeruojate mūsų kanalą. O kurie to nepadarėte, kviečiu nepamiršti ir užsiprenumeruoti, kad visą laiką būtumėte informuoti apie naujas laidas. Iki kito karto. Sudie. Sudie.